Tai nomer padavimais apipintas Drūkšių ežeras. Jis šiandien Respublikos mokslininkų dėmesio centre. Paleidus atominę elektrinę į Drūkšius nutekė šiltas vanduo. Prie Drūkšių įsikūrė Respublikos mokslo akademijos instituto ekspedicijos. Kompleksiniai tyrimai prieš paleidžiant atominę elektrinę šalyje atliekami pirmą kartą. Štai Kauno fizikinių techninių energetikos problemų instituto hidrologijos laboratorija stengiasi numatyti, kas atsitiks, kai paleidus elektrinę vandens temperatūra pakils iki 36 laipsnių ir jis ims intensyviau garuoti. Profesoriaus Mykolo Lasinsko vadovaujama grupė jau ruošia rekomendacijas, kaip papildyti vandens išteklius, jei tektų toliau didinti elektrinės pajėgumą. Didelis rūpestis elektrinė kyla ne dienom, o valandom, numatyta pirmąjį bloką paleisti 11 penkmetį. Elektrinės statytojai priėmė papildomus socialistinius įsipareigojimus Tarybų sąjungos komunistų partijos 26-ajam suvažiavimui. Botanikos instituto darbuotojai tiria Drūkšių ežero mikroorganizmus. Pagal juos sprendžia apie užterštumą, pašaringumą. Biologijos kandidatės Stasės Mažeikaitės darbo baras – mikrogyvių rūšių produktyvumo nustatymas. Tiriama ežero apylinkių augalyje, jos vystimasis, svarstoma, kaip išsaugoti augalus, suformuoti gražią aplinką. Nustatoma ežero vandens cheminė sudėtis. Į talką įsijungė ir matematikai. Akademikas Vytautas Statulevičius. Elektrinė dirbančiai specialistais, mokslo akademijos, vat Kaune esantys fizinių techninių energetikų problemų institutas, skaičios režimus įvairius reaktoriuose, įvairius procesus, įvairius tobulinimus galimus susirištų su reiškia, elektrinės eksploatacija, jos perspektyvom ir taip toliau. Ignalinos atominė elektrinė – tautų draugystės kūdikis. Ji paskelbta sąjunginė spartuoliška komjaunimo jaunimo statyba. Šią vasarą čia gražiai padirbėjo KPI studentai. Per 54 dienas darbų nuveikta už 300 tūkstančių rublių. Jau 5 metus prie Drūkšių dirba zoologai, parazitologai. Žuvys tyrimui. Dabartiniai genetiniai tyrimai padės numatyti, kokie žuvų paveldimume pakitimai įvyks paleidus elektrinę. Biologijos kandidatė Dalia Lukšienė keletą metų aiškina žuvų lytinio vystimosi problemas. Andrius Astrauskas, biologijos kandidatas, tiria kokiam gylį, kokiu metu gyvena žuvys, jų elgsena.
Juozas Virbickas, biologijos kandidatas, nustato, kokį poveikį gali turėti atominė elektrinė vandens gyvūnijai ir kaip panaudoti šiltą vandenį žuvininkystėj. Fizikos institutas prie Drūkšių įsteigė laikiną tyrimo stotį, kur matuojama dirvos kritulių drėgmės, oro užteršimas radioaktyviomis medžiagomis prieš paleidžiant elektrinę. Keturi šimtai tūkstančių kubinių metrų oro persiurbiama vienam tyrimui. Akademikas Boleslovas Tyra vadovauja šiems darbams. Reaktoriai irgi mokslininkų dėmesio centre. Technikos kandidatas Jurgis Vilimas atlieka reaktoriaus šiluminius ir hidraulinius tyrimus. Tūkstančiai tyrimų vardan atominės elektrinės. Apie jos reikšmę Respublikos liaudies ūkiui paklausime akademiką Algirdą Žukauską. Šitą atominę elektrinę mes išspręsim ne tik elektros energijos gamybos klausimą, reiškia iki šimtmečio pabaigos mums Respublikai pilnai pakaks elektros energijos. Bet mes išspręsim ir kūro klausimą, kūras bus vietoje, nes praktiškai atominė elektrinė per metus sunaudoja tiek kūro, kiek šiluminė elektrinė sunaudoja per vieną valandą. Mūsų šita elektrinė neturės jokio poveikio į aplinką ir jeigu pažiūrėti eilinę chemijos pramonės įmonę ar eilinę šiluminę elektrinę deginantį mazutą ar anglį, inžymiai daugiau teršia ir terš aplinką negu atominė elektrinė. Sniečkuje gyvena atominiai statytojai. Gyvens jos darbuotojai. Sveiki, auktų mažieji. Kad šalia galingoje milžino būtų ramu gyventi, dirba Respublikos mokslininkai. Artimiausia para Respublikoje numatomas nepastovus, debesuotas oras, be kritulių. Antroje nakties pusėje į rytą rūkas, vėjas pietvakarių silpnas iki vidutinio. Temperatūra naktį 9-14, diena 16-21 laipsnis šilumos. Lietuvos mokslo akademijos darbuotojams, vadovaujamiems prezidento Juozo Matulio, pavesta įvertinti atominės elektrinės poveikį aplinkai, paruošti moksliškai pagrįstus metodus ateičiai.